Tvarus pokalbis. Gerą dieną, gerbiami žinių radijo klausytojai. Svarus pokalbis, kaip ir kiekvieną penktadienį, 12 val. 7 min. 44 sekundės tiesioginiame eteryje. Aš Gabrielius Svaras Liaudanskas ir šiandien mano svečias, vienas žymiausių Lietuvos krepšininkų, Dainius Adomaitis. Labas, Dainiu. Labas. Kadangi mes šiek tiek gyvenime pažįstami, tai gal mes galim, nu, kaip visada šnekėtis, kaip ir tikrai prieš laidą, kaip ir taip ir dabar. Ir be abejo, kad galbūt daugelis žmonių yra įpratę, kad jeigu jau pats atsiduria laidoje, radijoje, televizijoje ar kažkur, tai būtinai reikia šnekėtis apie nežinau, rinktinės reikalus, ateities planus ir būsimus medalius ir visus kitus dalykus, bet aš labai norėčiau, kad ta 40 minučių, maždaug tiek trunka laida, su visom dar plus reklamom. Mes kaip didžiąją laiko dalį paskirtume tokiem dalykam, kuriem vat, spaudoji retai, kada tau tenka pasikalbėti, gal apie patį. Aišku, ten į asmenį gyvenimą nelysim, kur nereikia, ten nežengsim, bet viskas, kas yra ne tiek daug apkalbėti arba tiesiog man asmeniškai įdomu, tai aš ir pasiklausiu. Tai pradžiai, šiaip, kaip gimsta Lietuvos reiškia rinktinės treneriai. Dabar ne apie krepšinį, bet vat kaip atsiradai? Kodėl krepšinis apskritai atsirado tavo gyvenime? Kaip atsirado? Galėjai mokykloje besimokydamas ir gal greičiausiai netgi gabumų turėjai ir kitiem dalykam? Tai krepšinis tik atsirado vėliau, galima pasakyti, nes mokykloje sportuodavom viską. Pradedant lengvai atletika, futbolas, stalo, visose mokyklos tenisas. Rinktinėse. Praktiškai taip, nes reikėdavo dalyvauti už mokyklą rungtynėse, futbolo reikėdavo, išsiskerdavo ūgiu, tai reikėdavo lengvoje atletikoje į aukštį šokinėti ar kamoliuką mėtyti. Taip kad daug tų būdavo užsiėmimo. Šiaip buvau sportiškas, tas gal ir būdas toksai, kad norėdavosi žaisti, norėdavosi judėti gal ir vėliau ir kaip tos turėjo didelės įtakos, kad atsidūriau krepšinėje, nes vėl atėjo mokytojas, kuris labai, labai paskatino. O taip standartiškai atėjo, va tu didelis, reiškia aukštas, žaisti krepšinį. Tai seniau tai būdavo, tai netgi ir būdavo priimant į sporto mokyklą internatą, būdavo, kad kaip viena iš kategorijų. Matuoklis stovi kampe toks ateini. Praktiškai taip, būdavo, kad kažkiek tai kažkokio tai ūgio turi ir mažesnio ūgio būdavo be galo sudėtinga papulti. Tai nesvarbu, kaip tu gerai žaidi kašį, svarbu, kad tu būtum ganėtinai aukštas, o visą kitą tave išmokysim. Ne, tai aišku, yra fizinės būdavo savybės, kur testai daromi, tu juos privalai išlaikyti, kad papulti ir taip toliau. Taip kad, na, visa sistema buvo, kuri buvo tikrai gera. O krepšinis, na, mano vėl, čia didžiausia įtaka turbūt vis tiek darė krepšinį tas lietuvių komandų dalyvavimas Žalgirio ir statybos Tarybų sąjungos čempionatė. Taip. Ir Žalgirio rungtynės tos visos turbūt visa pamena Lietuva labai gerai, kai Žalgiris CSKA finalai ir niekur niekas nevyksta, aš kaip kaime augęs, tai viskas sustodavo, niekas, net nepravažiuoja nei mašina vieną keliu, nes visi žiūri krepšinį. Tai nereikėdavo ir tų mažesnių miestų, didelė mieste, tokiam kaip Vilnius lygiai, taip pat išeini į balkoną, aš kaip per traukėlės metu ir matai, kad tik tai balkonuose žmonės ir gyvena. Taip. Jeigu yra tokia minutė. O dar mokykloje besimokant be sporto, kas nors įdomu buvo? Mokslas. Mokslas. Šiaip koks tai, tu humanitaras ar tiksliukas? Na, man vis tiek ir tame krepšinėje ir visur vis tiek ta matematika yra vis tiek skaičiai ir skaičiai man patinka, bet kad taip pasakyt, kad tarkim tiksliukas nedryšio, man daug viskas, labai, labai patikdavo geografija. Tikrai geografija ir istorija ir po šiai dienai galima sakyti, kad irgi tos sritys tikrai yra įdomu. Žinau tikrai, kad nepatikdavo vienas dalykas, tai chemija. Ir tai... Bet tai irgi labai daug, aišku, tai, ne visi, ne, tai, tai yra skaičiai, bet ten yra ir formulės, ir ten yra medžiagų virsmai, sąveikos. Aš galvot, gal problema tame buvo, kad buvau išvykęs į rinktinės stovyklą beveik mėnesių ir praleido pačią pradžią, kaip keitėsi organinė su neorganinė, ir man ten tada pasidarė, kad aš pradėjau labai sunkiai suprasti. Ir... Aš turėjau gerą praktiką, nes 10 klasėje turėjau, kaip ten vadinasi, tie...
pataisas. Mm-hmm. Tai mane išmokė, sugražino į penktą klasę ir ten ar kiek kada prasideda ir visą. Ne, man būdavo labai paprasta, tarkim, su chemija žinodavau, kad reikės atsiskaitinėti, tai aš išmokdavau kaip eilėraštį viską. Atmintinai, absoliučiai nieko nesuprantu, bet viską žinau, be klaidų. Bet jeigu klausimas papildomas, tai vėl nieko nežinau. Aš taip darydavau su visais tiksliaisiais mokslais, nes kažkaip tai, kur būdavo skaičiai, tai niekada per didelės traukos ir meilės nejaučiau, tai visą laiką reikėdavo, ir netgi po šį dieną, kai reikia, čia irgi dabar nesenai tokiuose moksluose buvau, ir reikia mokytis skaičiuoti, tai tiesiog išmoksti, kaip yra pritaikoma ir skaičiuoji. Bet rašyti, man visą laiką parašyti eilėraštį arba rašinį ar dar ką nors yra lengviau negu suskaičiuoti ir išspręsti kokį nors uždavinį. Tai kaip šeima reagavo, kai kelių metų tu jau pradėjai žaisti? Žaisti tai pradėjau gal nuo kokių 9-10, bet taip kaip jau, skaitau. Tėti, mama, aš būsiu krepšininkas. Ne, tada nebuvo dar taip. Manau, tas buvo kaip sakau, lūžis tada, kada 13 metų įstojau į Panevėžio sporto mokyklą internatą. Ir tada tu iš Šakių rajono vaikas, 13 metų, tu atsidari sporto mokyklą internatą Panevėžį, kur, nu, galima sakyti, tikrai yra, reikia už save ir pastovėti, ir yra, nu, kova už būvį, ir visko būdavo, ir tikrai, manau, tai yra gera kaip mokykla tuo, kad su savo drausme, ypač sportininkam, griežtas režimas, ir svarbiausia, manau, kad buvo suderintas sportas su mokslu. Bet jau tuo metu, tu 13-14 metų, tu pradedi sportuoti du kartus per dieną. Ryte 10 valandą ir vakare 5 valandą. Taip kad čia jau rimta. O jeigu sugrįžtume porą sakinių atgal, reiškia, psichologinės, dabar ne tai, kad krepšininko, gal net apskritai jauno žmogaus savybės ir jų grūdinimas vat, sudėtingomis sąlygomis. Ne? Yra keli mąstymai. Vieni sako, kad jo reikia praeiti, žinot, kaip seniau būdavo, eini į kariuomenę, tenai tu išmoksi būti vyru. Iškai ten tave išmokys visko, ir psichologijos, ir pasiklot lovą, ir tvarkos, ir viso kita. Kiti sako, kad jo, viskas gerai, kol yra iki tam tikros ribos, galbūt ne visiems tinka, reikia su vienais vienaip. Kaip tu pats galvoji, va, tas psichologinis jauno žmogaus ruošimas gyvenime, tavo akim žiūrint, kaip jis turi vykti? Manau, vis tiek svarbiausia tai yra šeima. Tai čia pirmas yra pirmas faktorius ir pirma tą pagrindą viskam tam psichologiniam, tai būsenai psichologiniai, kiek tu stiprus esi, tai šeima yra padedama. O tokios mokyklos, kokią aš praėjau kaip sporto mokykla internatas, tai, nu, kaip armija, sako, vyriškumo mokykla ir taip toliau, tikrai tu atsiduri daug situacijų, kuriuose tu turi pakovoti už save ir tu išmoksti tą daryti ir tu esi priverstas galvoti, kaip numatyti į priekį, kaip pasielgti, kad pasekmės, tarkim, būtų kuo mažiau sudėtingos. Tai yra gerai, ar ne visada, nežinau, ar tai yra negerai, nes, nu, gerai, o kas su tais gerai, kai, reiškia, tvirtai atsistoja ant kojų, susitvarkai situacijoje, bet dalis žmonių taip nepasilgia, jie sulūžta, juos sugniužta. Manau, situacijai nelygia pirmiausiai čia, ir galiu pasakyti taip, sporto mokykla internatas būdavo, kad, nu, visi traktuojami vienodai. Tai nėra kažkokių tai išskirtinumų, mhm. Nėra ten, kad ten psichologas, kad ten kreiptis ir taip toliau. Ir tikrai nemažai būdavo sportininkų, įvairių sporto šakų, ir futbolistų, ir lengvojų, ir krepšinis, kurie paprasčiausiai net laikydavo to. Ir čia nereikia, manau, na, daug kas turėdavo tokių problemų, kad ir aš pats, tarkim, pirmos tos savaitės buvo be galo sudėtinga ir sunku. Ir, nu, būdavo daug kas, kad skambino tėvam ir prašydavo, kad aš šiandien noriu mokytis. Jau nebenoriu, praėjau tas noras jau sportininkų ten būti ir taip toliau ir tikrai išvažiuodavo. O psichologinis pasiruošimas žmogaus, savo psichologijos treniruotė, jinai priklauso nuo, vat, kaip tu užaugai, šeima, reiškia, jaunystė, pradžia, ar saugia, nebūtinai sportininkai, žmonės tavo akim žvelgiant, jie pastoviai tai turi treniruoti, tu, aš ir visi kiti aplinkui, ar čia, vat,
jau tokios vertybės mane yra, taip aš susikūriau ir toliau gyvenu ir nieks manęs pakreipti negali. Ne, čia manau yra, gal sporte yra truputį kitaip, nes yra sporto psichologija, tai yra truputį vis tiek išsiskiria, nes tai yra dideli fiziniai krūviai, yra žmonės, nu, sportininkai būna tikrai po to fizinio krūvio labai, nu, ir nuovargis didelis ir taip toliau, tai vėl truputį gal skiriasi, bet manau, čia kiekvienas turi tuo domėtis. Aišku, vėl, mano mokykla tai yra ta... Tai irgi, pirmiausia, šeima, taip. O to yra mokykla, tai yra, kur turėtų gauti tuos pagrindus arba būtų parodyta kryptis. Dabar informacijos surasti, gauti, yra internetas, yra tikrai begaliai vyksta konferencijų, seminarų. Jeigu tu nori, tikrai tu gali surasti. Yra begaliai puikių tikrai tų ir psichologų, ir mokytojų, ir kurie ten, kaip pavadinsi, guru ar taip toliau, kurie, tu turi pats susirasti, manau, tą būdą, kuris tau padėtų tą, nu, tobulėti toj srity. Ir čia, nu, sporte labai aktualu tai yra, ir manau, kuo toliau tuo sporto psichologija, ypač trenerių darbe, tai bus užims vis didesnė vietą. Ir tas jaučiama yra, nes vėl viskas aplinkui keičiasi. Mes galų gale pasivysim visą vakarų pasaulį, kur jau senai turbūt įsišaknyja tokie dalykai. Tai manau, kad bus normalu turbūt, kad kiekviena, aš kalbu dabar krepšinio, kad kiekviena krepšinio mokykla, kuri yra ar Vilniuje, ar Kaune, ar Klaipėdoje, ar Panevėžy, kiekviena sporto mokykla turės savo sporto psichologą. Ir galbūt net ne vieną, nes vienas su tiek daug sportininkų gali ir neapsidėti. Pradžiai tegul turi vieną. Gerai. Mes dabar keliaujame trumpą reklamą ir netrukus vėl susigirdėsim žinių radio eterį. Svarus pokalbis. Antrą kartą sveikinu su jumis, gerbiami žinių radio klausytojai. Aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, Svarus pokalbis, ir šiandien mano svečias Dainius Adomaitis. Aišku, niekur negalim pabėgti mes nuo to pagrindinio tavo užsiėmimo gyvenime. Man tiesiog, galbūt, kiekvieną kartą žiūrint teliką, varžybas, dar kas nors, man visą laiką tas trenerio, kaip čia pasakyti, asmuo, arba pagrindinį dalykas, ką veikia treneris, man netgi būna šiek tiek apmaudu už tam tikrus, pavyzdžiui, žiūri futbolą, žaidėjas neįmuša 11 metrų, kaltas treneris kažkodėl, tai žiūri kašį, hebra nesumeta ten 50% baudų, kažkodėl tai po to visi skalpuoja trenerį. Tai yra teisinga, tai yra trenerio klaida iš tikrųjų, čia, kad aš savo nuomonę pakeičiau visam likusį gyvenimą, ar pasitvirčiau, ar ne, ir sakyčiau, jo, treneris kaltas, kad į kamuolį nepataikė kažkas tai. Ne, tai čia yra, manau, irgi, ar tai nepataikytos baudos, ar tai futbole neįmuštas 11 metrų baudinys, tai nėra tik tai ta pagrindinis sudėdamoji dalis to žaidimo. Tai yra dalis kažkokio tai žaidimo, ir tikrai, jeigu tai bus kažkoks tai vienas komponentas, kuris nebus padarytas gerai ar labai gerai, aišku, jis gali lemti, tu laimi ar pralaimi. Tai bet labai netgi gali lemti. Tai kodėl tada treneriai atsistatydina, jeigu žaidėjai nepataiko? Ne, nu viskas yra dar kitas dalykas. Yra treniruočių procesas, yra komanda, kokia ta atmosfera toj komandai, kaip paprasčiausiai pati vizija tos komandos, ir nu, daug labai dalykų čia yra susideda. Ir, tai aš suprantu. Aišku, nu, bet yra, tai, taip yra, treneris, nu, čia visada yra. Trenerisgi nemoko žaidėjų žaisti jau pro lygyje. Nu, nemoko, jau pas jį ateina medžiaga, kuri kaip ir turėtų, darykim prielaidą, mokėti žaisti krepšinį, jis turi tik tai strateguoti, taktikuoti. Čia idealiame pasaulyje taip yra. O normaliame pasaulyje, tai ką, dar reikia pamokyti vyrus palošti? Ne, tai visi, manau, esame žmonės, ir žaidėjai irgi yra žmonės, irgi nėra robotai, nėra, kad moka viską vienodai gerai. Žinok, treneris, tie, kurie žiūri teliką, tai galvoja kitaip. Jie galvoja, kad tie tai privalo viską daryti idealiai. Ne, tai yra aukščiausias lygis, faktas, ir yra, nu, bet vis tiek treneriui reikia, yra taktikos ta dalis, kur reikia kiekvieno žaidėjo tas geriausias savybės išnaudoti ir tuos ten minusus stengtis paslėpti, nes vis tiek kiekvienas žaidėjas, kaip bebūtų, jisai turi tų minusų. Tai yra pagrindė psichologinis, vėlgi mes sugrįžtam, tai yra pagrindė psichologinis darbas. Nebūtinai psichologinis, yra daug yra taktikos, nes vis tiek tai susiję yra ir su
techniniais elementais, kuriuos žaidėjai gali padaryti. Ir tau reikia, nu, labai, ypač rinktinė, kada yra rinktinė, tu labai aiškiai žinai žaidėjai, kokie yra, kokiose pozicijose, kokie yra geriausi žaidėjai, kandidatai, ir tau, nu, reikia juos sujungti visus kartu, kad veiktų kaip vienas mechanizmas. Klube yra kitaip, tu gali pasirinkti žaidėją, pasirašyti, tau reikia, tarkim, toj ir toj pozicijoje tau reikia gerų metikų, tai tu nežiūri jau tų žaidėjų, kurie yra, nu, labiau tie driveriai, tarkim, kurie veržiasi ar labai gerai kovoja dėl kamuolių, bet jų žaidimas yra baudos aikštelė. Jau tu žiūri žaidėją, kad prie perimetro daugiau būtų. Jeigu ten yra kažkokios tai pozicijos, nori žaist kaip keturi išorė vienas viduj, tarkim, tai reikia tau keturių žaidėjų, kurie galėtų pataikyti iš distancijos, tritaškius galėtų. Jeigu tau nori žaisti, kad būtų ta vadinama 2-in-3-out, nu, tai tada jau tu žiūri, kad tuos du žaidėjai tie būtų, kurie gerai žaistų baudos aikštelį, mokėtų nugarą žaisti, jau rizikuoji tuo, kad tau nereikia, kad tritaškius jau jie sugebėtų mesti. Čia vėl, čia yra taktiškai, tau reikia, nu, tu turi turėti savo viziją, turi viziją ir tada ieškai tų žaidėjų klube. Rinktinė yra visai kitaip. Tai tu, kadangi ne tik treneris, bet ir pats begalę metų atidavė krepšinių kaip žaidėjas, man irgi įdomus klausimas, pavyzdžiui, muzikantai dažnu atveju eidami į sceną, į didelę scenas, dar kažką, tai nu, mes gebam atsiribot tam tikrą prasme, apsaugot save, neįsilieti, reiškia, visą šiek tiek užsidaryt, nu, čia yra toksai, gal tarp muzikantų šnekama, kai tu žiūri į minę, tu žiūri virš minios, niekam nežiūri konkrečiai, tu biškiai užsidarai, kad tu galėtum atlikti tą emociją, išgyventi dar kažką. O kaip žaidėjus, va, pacituosiu Dainio Adomaitį, Lietuvos rinktinės trenerį, žaidėjas yra žmogus. Tai, nu vis tiek, gali būti bloga diena, ne tokia, gali nesisekti kažką, piktas, emocijos, dar kažką. Kaip žaidėjas geba, kaip tu pats susitvarkydavai su to, kad aikštelėje būti visą laiką tik žaidimui nusiteikus? Manau, čia tas pasakymas, kad koncentracija sporte yra vienas pagrindinių dalykų, tai čia ir yra. Kad tu turi būti susikoncentravęs, kaip sakau, į tą stačią kampį, kur yra krepšinio aikštelė, ir sugebėti net negirdėti kažkokio replikų ar kažko. Man treneriu būnant, aš kaip pasakau, kalbam su kažkuo ir sakau, aš rungtynių metu negirdžiu apart ten teisėjų bendravimo su žaidėjais ir taip toliau, kas vyksta, ar kažkas tai ten komentuoja, ar kažką, ar taip toliau ten, ar ten, kaip, nu, pas mus taigi yra labai daug specialistų, tai keista, na, keista, ar taip to. Ir jie arčiau jūsų prisėda. Aš to negirdu, nu, yra nepaslaptis, yra tokių vietų Lietuvoje, kur specialiai pasodina už nugaros ir kad tau, kaip sakom, lotų visas rungtynės ten, sėsk ten, ar taip toliau. Aš to negirdžiu, nes tu susikaupi, kas dedasi čia, nes tu vis tiek, tu galvoji, verda daug tų minčių, tu turi kaip susidaręs planą rungtynėm ir tu privalai labai tą greitą sprendimą priimti, esi, nu, čia yra tas mokėjimas atsiriboti, irgi yra, žaidėjai, ne visi sugeba tą padaryti, faktas. Nes yra, nu, kaip matosi kartais, kad akys išeina iš aikštelės kažkur į tribūnas, tai reiškia, žaidėjas, nu, kažkur, nu, yra pabėga, kaip sakau, tas, nu, nuplaukia. Tai čia vėl, kiekvieno darbas su savim, kitas dalykas yra, tai yra, manau, trenerio irgi, kad priversti žaidėjam turėti labai konkrečias kažkokias užduotis aikštelėje, tarkim, kad tai būtų bendravimas vienas su kito žaidėju, ten sueiti visi į krūvą, tarkim, kada yra kažkokia pertraukėlė vėl, kad kažką, kad tą išlaikyti koncentraciją, ar ten atskiri žaidėjai, kad tai būtų kontaktas su treneriu, pasakyti, ką priešininkas žaidžia, ar ką žaisi mes kitoje atakoje vėl, kad tą išlaikytą tą koncentraciją aikštelį. O net nesakysiu Europoje, gal Lietuvoje, sakykim taip, Lietuvos krepšinėje yra labiau toksai lyderio krepšinis, ar komandoje visą laiką stengiamasi tokia demokratija, kad visi daugmaž vienodi žaidėjai, tas bendravimas, ar kaip NBA, pažiūrėkime, yra ten dvi žvaigždės ir paskui juos ir dirba visa komanda? Ne, manau, Lietuvoje vis tiek yra unikali tuo, kad mes turim savo tą stilių, tą lietuvišką tą stilių, vis tiek yra daugiau komandinis žaidimas ir pagrįstas viskas komandiniu žaidimu. Taip, kad ieškojimas savo komandos draugų geresnėse pozicijose, vėl
stengiamasi išnaudoti ten savo stiprias pusės, nes mes vis tiek. Ir vaikų treneriai, kurie tikrai fantastinį darbą daro, tikrai lietuvių treneriai, nu, paruošia tikrai, kaip mes maža tauta, kiek paruošiama yra profesionalių žaidėjų, kokie yra rezultatai vaikų krepšinėje, nu, tai yra tikrai vertinti tą mes turime ir turime gerbti tuos trenerius, kurie daug metų dirba su vaikais, kurie tikrai gal tos sąlygos nėra labai geros, bet visada jūs gali būti geresnės ir reikia stengtis, kad jos būtų geresnės. Bet nu, čia mano tas pagrindas ir yra, kad tas, nu, tas atsidavimas jų. Taip. Visoji sistemoje čia. Nu, apie... Visą laiką ateities pagrindas yra ta jaunoji karta ir tie, kurie tą jaunąją kartą ruošia. Visose sveityse. Mes dabar keliavome trumpą žinių eterį, žinių radio eterį ir grįšim į svarų pokalbį. Svarus pokalbis. Trečią kartą sveikinuosi su jumis, aš Svaras. Svariam pokalbį, žinių radijai, Dainius Adomaitis, šnekamės apie viską, šnekamės po truputėlį. Sveik, Dainiu, o ką tu veiki laisvalaikiu? Tiesiog, o ką tu mėgsti? Koks yra tavo hobis? Rinkt pašto ženklus, pavyzdžiui, drugelius, laumžirgius, gaudyti, gal kažkas tokio? Ne, manau, pirmas dalykas, kurį visada stengiuosi daryti, tai yra tikrai, nu, buvimas su šeima, su dukrom, su žmona, kažkur išėjimas, kažkur tai paprastas vakarienės suvalgymas kartu, nes vis tiek tas ritmas yra toksai, darbo ritmas yra labai, nu, skirtingas nei dirbant. Tavęs dažnai nebūna, turbūt. Vienas dalykas nebūna, kitas dalykas yra ryte treniruoti nuo 10 iki pirmos, jeigu taip įmant, nuo 9 iki pirmos skaičiuojant pasiruošimą treniruoti, nuvažiavimą ir po treniruotės grįžimo, o vakare treniruoti dažniausiai 6 valandą, tai vėl važiavimas yra pusė 5, ten 5 išvyksti, o grįžti 9 valandą arba pusė 10 kartais, kada jau dukros būna net ir susiruošusios miegot. O dėl hobby, tai kažkaip, nu, didžiausias hobi ir tas, kuris malonus labai yra širdžiai, visada būdavo knygos ir dabar yra, kur gal labiau už knygas, tai yra vinilai. Vinilai, gerai, pakalbam ir apie knygas, ir apie vinilus. Kaip knyga atėjo į tavo? Tu nuo vaikystės pajautėjai potraukį ar kelionių metu, ar kaip? Ne, čia nuo vaikystės. Kokias tu knygas dar klausimas mėgsti? Labai patikdavo istorinės, labai patikdavo Aleksandras Diuma, nu, būdavo visos, nežinau, tos perskaitytos, ten 3 muškietininkai visos serijos ir po 20 metų visos perskaitytos labai daug kartų. Žiulis Vernas su kažkokiom crazy idėjom, crazy ten visiškai, kas dabar yra labai normalu, tai yra... Šiuo laikinė mokslininkyje, galbūt ne pati pažangiausia, sako, kad Žiulio Verno idėjos tam tikros galėjo būti, jeigu būtų įgyvendintos gyvai, tai jos būtų visai veikiančios. Labai realu. Jisai toks, aš irgi labai mėgau iš tikrųjų Žiulį Verną ir kažkada pasvajodavau, kad va, ten galėtų atsirasti vienas ar kitas jo prietaisas aprašytas knygoje, plaukiot jūrom arba dar kokiais nors dalykais. Na, ir... O dabar labai, labai patinka skaityti autobiografinės knygas. Ir paskutinė, kurią vis vartau, vis skaitau, paskaitai, padedi, tai mano tokio kaip korifėjos Sero Alekso Fergusono, aš Manchester United fanas, tai man jo karjera, jo ta charizma, ką jisai kaip dirbo, kaip darė, ir jo autobiografinė knyga, tai yra kažkas tai tokio tikrai, tai kaip sakau, kaip man pačiam, kaip treneriui, kaip... O tavęs paties nekalbino dar Lietuvos leidyklos parašyti knygą kokią nors? Oi, ne. Ne. O galėtum, jeigu paskambintų, labą dieną, gerbiamas Dainiau, vat norėtume išleisti jūsų knygą apie jūsų gyvenimą. Ar gebėtum parašyti? Įdomu. Ne, parašyti turbūt negabėčiau. Ne, tikrai neturiu tos savybės tokios, kad lengvai rašyčiau. Gan sudėtinga yra, ta prasme, rašyti, jeigu ypač apie save, apie save kalbėti irgi, kaip vertinti ir taip toliau irgi nėra. Nors tą reikia daryti ir tą reikia mokėti daryti, bet
Nu, būtų labai didelis iššūkis būtų, jeigu atvirai pasakius. Tai, nu, tai va, jeigu kad nors gyvenime trūks iššūkį... Bet negalėtų meluot toj knygoj, vat, kas, kame reikalas. Ne viską gali aprašyti. Jo, yra, tas yra įdomiausia, kad įdomiausių dalykų aprašyti dėja tose knygose, nu, kaip ir negali, nes pradėti galvoti, ar čia, nu, vieni taip gali suprasti, kiti kitaip, ar čia reikia sakyti. Ar pasakas, kaip pasakos pas jūs šeimoje, kadangi tas šeimos generuoklis yra? Super, yra pasakų begalė knygų yra pasakų skirti. Kai gyvenam Prancūzijai, buvo labai daug ir komiksų prancūziškų pirkta ir pasakos prancūziškai ir dabar mažoji, tai turi savo lentynas, eina, ima, visada yra skaitomos ir labai daug. O tu ir tavo žmona, jūs skaitydavot patys vaikam, kai jie buvo dukra? Čia ir dabar dukrai. O kodėl tai yra svarbu? Aš manau, kad tai yra, kaip, didelė dalis tų pasakų, jos yra labai pamokančios. Tikrai, labai pamokančios. Aišku, apart tos baisiausios man pasakos Mėlynbarzdžio. Nekalbėkime tai, kad dalis yra pasakų, kurių apskritai neaišku, kodėl vaikam buvo leidžiama skaityti ir išleistosios. Ir nu, yra tokios kryptis keistos. Čia vyriausia dukra klausė, kodėl, kodėl tokia pasaka, tokia baisi yra. Ir tai už to tokia buvo, nu, kad labai. Ir... O kitos man tikrai yra labai, labai, labai daug yra pamokančių ir su labai gilia ta tokia idėja ir tikrai pozityvia idėja, kas man labai patinka. Visos ir kai kurios žaismingos, bet didelė dalis, sakau, yra pamokančių ir tikrai labai turinčių vertę didelę. Aš kažkada tokią savo paralelę išsivežiau, kad realiai vaikų pasakos ir knygos, kurias skaito suaugę žmonės, mes, nu, ten jau turim savo madą, savo snobiškumą, dar realiai tai yra vienas ir tas pats, tik tai kitai žodžiais parašyta ir į kitą rūbą įvilkta. Sudėtingesniais žodžiais parašyta. Sudėtingesniais, jo, kurių mes ne visada patys suprantam, bet mėgstam pasigirti ir parodyti. Ten, čia toks 21 amžiaus galbūt juokingas yra bairis. Aš tikrai to nežinojau, kol nesusidūriau gyvai, bet statant lentynas, kad netgi pasirodo yra šiais laikais žmonių, kurie internete pardavinėja, yra žmonių, kurie tai perka, reiškia, knygų muliažai, kur tu namuose pasistatai lentynas ir ten prisidedi knygų, kur realiai knygos nėra, yra tik tai tik viršeliai. Nu jo, pasirodo, yra kategorija žmonių, kuriems svarbu tik tai vaizdą sudaryti. Labai liūdna, nes knygos, jos atlieka labai didžiulį darbą kiekvieno žmogaus asmenybės formavime. Tavo akim žvelgiant kokį, vat, jį. Tiesiog, kadangi aš savo nuomonę noriu paklausyti, ar sutaps ar ne. Turime labai daug. Turime tikrai labai daug namuose, bibliotekoje ir labai skirtingų knygų. Manau, kad šviečiamąją vis tiek yra. Tu knyga man niekada, man neprigijo niekaip skaityti knygą ar per kompiuterį, ar planšetę, niekaip. Aš turiu nusipirkti knygą, man vis tiek turi kvepėti, jinai popierį. Turiu aš tą knygą, turiu tą pasailinti pirštą perversti. Bet tau kaip daug keliaujančių žmogui, tu vėlgi turi iškiltą problemą, kad tai ne per kontrolę, per jo knygos sveria. Vis tiek stengiasi jau, kai važiuoji, tai pasimti tą knygą, kurią tu skaitysi. Ir nesu tas, tarkim, mano žmona, jinai gali vienu metu skaityti 4-5 knygas. Prašau, kaip. Jinai yra unikalus žmogus, tu sakau, esi, bet pasirodo, kad yra žmonių, kurie tikrai taip daro. Man aš, nu, maksimaliai dvi, ir tai vis tiek viena, tai turi būti jau susijusi kažkokia labai jau ten specifinė, o jeigu ten kaip grožinė literatūra, tai tik tai vieną galiu aš skaityti. Nu, aš esu bandęs dvi knygas skaityti vienu metu, bet vis tiek gaunasi taip, kad paskui nuvažiuoja arba į vieną, arba į kitą pusę. Kitas hobis, vinilai. Kaip čia taip? Vinilaigi buvo dar visai nesenai toks manimas, mąstymas ir netgi realybė, kad vinilai po biškį jau geso ir jie išidinėjo. Dabar toks renesansas, atgimimui viskas. O kaip pats atradai? Tai iš vaikystės vėl. Tai namuose buvo patefonas. Ir buvo nemažai plokštelių, aišku, mes tada nelabai vertindavom tą, ką turim dabar, kaip galvoju, ir plokštelės, nu, būdavo labai dažnai naudojamos
Nu, pagal savo, nu, nelabai tiesioginę paskirtį, o su draugais pasižiūrėti, kuris toliau numesim pievoj. Taip kad tikrai nemažai buvo jūsų gadinta ir tikrai gerų vertingų, o taip ir atėjo. Ir tą tokią svajonę aš visada turėjau, o ją įgyvendino žmona su draugais mano gimtadienio proga, padovanodami patefoną. Ir taip, kaip sakau, ta tokį žmogus kartais turi kažkokių tai svajonių, kažkokių tai turi norų, svajonių, kuriuos visada tu atidėlioji. Tai aš tą atidėlioju, nežinau, kiek N metų su vinilais. Kol vieną dieną žmona nusprendė, kad jinai padarys viską. Padarė siurprizą, kuriuo jo, tikrai labai džiaugiuosi. Nes kitu atveju mes dabar į Belgiją apie tai nekalbėtume, nes jokių vinilų nebūtų namie, jeigu jinai nebūtų to padarys. Super. Pažinau tikrai begalę labai puikių žmonių vien per vinilus. Ir, jeigu atidarytume tą spintelę tavo vinilų, ką mes ten rastume? Vinilus. Taip, o jeigu uždėtume vinilus ant grotuvo ir pasileistume muziką, tai kokia tai muzika? Labai skirtinga. Nuo Metallicos iki Čiurlionio. Tikrai, kad labai skirtinga, bet Čiurlionis vis tiek, nu tai yra turbūt tik tai ypatingom progom ir tam tikrai emociniai būsenai esant. Nes aš dabar galvoju, jeigu aš kolekcionuočiau vinilus, aš turiu irgi patefoną, nelaikau savęs melomanų, turiu begalę vinilų, nes aš iš daugelių jų rankdarbius tiesiog darau, dar vis po šiai dienai ne pagal tiesiog nepaskaitį naudoju, tiesa iš nebrangių, dažniausiai jau sugadintų iki manęs, bet Čiurlionį man įdomu turėt, bet aš kažkada bandžiau klausyti, nu, vieną kartą gyvenime, gal man toks vat, yra tas, labai atsiprašau klasikos gerbėjų. Ne, tai yra labai teisingas pastebėjimas, tai yra turi, kaip tavo ta emocinė būsena turi atitikti. Tikrai yra labai, aš aplamai muziką labai skirtingą klausau, bet vis tiek, jeigu taip pasakytų man išskirti, vis tiek tai būtų grupė Metallica, tai būtų ta kuri ir daug ir domėjausi, ir daug klausęs, ir jau pas mane, jeigu pasižiūri prie iTunes'ų pasijungęs, tai daugiausia kartų klausyta, tai yra Metallicos vis tiek. O jeigu ne Metallica, dar apie šio laikinę, tai kokia nors kita metalo grupė? Ne, tai yra metalo, tai jo plamai, tai daug yra ir... O kodėl metalo muzika? Vat įdomu, kodėl tiesiog? Dėl instrumentalo, dėl gitaros? Kažkaip nežinau, vat man nuo senai ir lietuvių grupė Katedra, kuri grojo tą tokį roką, tą gerą tokį, vėl ir patys Pelenai irgi, kuris gal nėra metalas, tai, bet nu, vis tiek tas toksai geras, gera muzika, kuri man patikdavo ir patinka po šiai dienai. Nežinau. Gal todėl, kad irgi būdavo vis tiek, kaip sportuoji, norisi irgi, dažnai klausai, važiuodamas į rungtynės, prieš rungtynės, ir tau to truputį tokio užvedimo gal ir reikėdavo, nu neklausysi klasikos prieš rungtynės ir po to išeisi primigęs toksai. Tai ne, būdavo taip, kad tikrai, ir dabar juokingiausiai, kad su žmona dabar kalbam ir kai klausom muziką, kad tas mūsų skonis labai suvienodėjo, tai sakom, kuris dabar kurį tempiam į kurią pusę, kad panašus pas mus pasidarė dviejų, kurie pradžioj visiškai skirtingas buvo skonis muzikinis, taip kad reikia ir man kada nors namuose kažkaip pasiklausiu, paskui palaidos, kaip padirbėti psichologiškai, kad ir mūsų skonis namuose suvienodėtų. Kągi, į paskutinį reklamą į šios dienos laidoje keliaujam dabar, netrukus vėl susigirdėsim žinių radijo eterį. Tvarus pokalbis. Ketvirtą kartą, jau paskutinį kartą šiandien, bet ne paskutinį kartą, tikiuosi gyvenime, sveikinuosi su jumis, gerbiami žinių radijo klausytojai, Dainius Adomaitis, Tvarus pokalbis, kalbam apie viską, kas tik tai įmanoma ir užeina galvoje klausimo pavidalu. Tai gerai, vinilai, knygos, dar kažkas, tai o poilsis, reiškia, vačiu mėgsti, kas yra šeimoje generatorius sugalvoti. Gerai, vakarienį išėjai, tai viskas yra tvarkoj. Bet kai turit atostogas, jūs važiuojat geriau į Lietuvos ežero, kur nors tokia užuovėje, ar važiuojat į Prancūziją, pasivaikščiot po miestus?
Tiek, kad esam skirtingo to polisio mėgėjai, aišku, tai nežinau. Tai tu nusileidi vis tiek greičiausiai. Net aš aplamai esu tas, kuris nusileidė. Nu. Taip, nes daugelis mūsų... Šeimoj reikia, nes nu, vis tiek aš esu apsuptas moterų šeimoj, tai reikia nusileisti dažnai. Ne, labai, gal, manau, didelį įtaką turėjo tai, kad virš 10 metų buvo rungtyniauta užsienyje kaip legionierium ir vasarą grįždavo į Lietuvą. Ir tai jau grįždavom jo tikrai ir mes, ir mes tėvai, ir dukros visi labai pasilgę Lietuvos, ir draugų, ir artimųjų. Tai tikrai tas policijas būtų daug praleidžiama Lietuvoje. Tikrai, tai visur, ir Kuršių Nerija, ir prie ežerų, ir į sodybą pas draugus, taip kad nu, tikrai stengdavaisi kažkaip kuo ilgiau pabūti su žmonėmis, kurie tau yra svarbus, ir galiausiai Lietuvoje. Nesinorėdavau praleidus 10 mėnesių užsienyje grįžti ir skrendi kažkur vėl ilsėtis. Bet dabar tikrai planuojam bendrai. Galima sakyti, šauna idėja, kokią, žiūrim, tikrai labai ruošiamės visada, daug skiriam laiko, besiruošdami tikrai. Darot loteriją gal, kiekvieną surašo ne, savo šalį ir... Ne, visokiausių dalykų buvo, būdavo irgi taip, kad kažkas taip, ar ten... Jos neveikia tos loterijos, tiesiog aš galiu pasakyti, iš asmenės patirties, jos neveikia, mes darėm loteriją, aš parašiau Švediją, mano šeima kiekvienas kitaip, važiavom, ištraukėm Švediją, važiavom į Italiją. Tiesiog. Tai kažkas labai norėjo labiau važiuoti į Italiją, nei į Švediją. Ne? Taip, kad tikrai priimam bendrą sprendimą, bet vėl visada yra nusprendžiama, kokios tai nori būti atostogos. Ar tai aktyvios, ar tai polisis, kad pailsėti. O jeigu aktyvios, tai ką jūs mėgstat veikti? Aktyvios tai miestus, kuriuos norim pamatyti. Vėl tai ar tai mes kartu nelipat, labai norim, bet vėl čia ir žmona yra buvusi profesionali sportininkė, aš irgi vėl tai tokių visokiausių, tai čia yra viena iš svajonių, kurią turime šeima ir mes kartu su žmona, kurią tikrai gyvendinsim, kad važiuot kartu į kalnus, ar tai būtų slidinėjimas, ar tai būtų šiaip pasivaikščiojimas. Jūs, kadangi aukšti, tai jum yra biški lengviau, jum, pavyzdžiui, kalną, jeigu lip, tai nu, jum mažiau reikia lipti, nes nu, bet sunkiau yra leistis. Na taip. Bet kažkaip. Niekada nebuvo, nors jo, dabar galvoju. Kai buvau vaikas, visada galvodavau, kaip alpinistai užlipa, o kaip paskui jie atgal nulipa. Net šiaip yra šiaip taip patirtį turiu tokia iš sportuodamas. Turėjau vieną trenerį, kur fizinio parengimo stovyklą prieš sezoną darėme kalnuose. Ir tai man pirma buvo patirtis kalnuose ir buvo ciklą dirbom 2 dienas ir 3 dieną, sako, bus viena treniruotė ir atėjom, sako, lipsim į kalnus, vat ir nulip. Sako, užtruks iki 2 valandų, tai man tokia, kas čia per treniruotę, eit pasivaikščioti. Tai buvo vienas iš tų kartų, kur labai gailėjausi tuo taip pagalvojęs ar taip pasakęs, nes tai buvo grįžus, pavalgius, buvo miegota vakarienė ir vėl eita miegot, nes buvo toks nuovargis, kad pirmą kartą toks iš jūsų. Paminėjai grįžus, pavalgius, pas jūs namuose, šeimoje, kas yra pagrindinis virėjas? Na, pagrindinis, aišku, yra žmona. Nu, kadangi kurie... nebūna, bet kai būna visa šeima namuose. Labai dažnai mėgstam kartu kažką gaminti. O ką jūs mėgstat gaminti apskritai? Įvairiausius patiekalus. Viską valgom. Šiaip tai tikrai ir jūros gėrybės būna namuose irgi, jeigu taip kažką tai tokio egzotiško pasigaminti. Ir aplamai esam tokie, kad mėgstam eksperimentuoti. Aš kaip būdavo irgi, kad esi vienas dirbiu, tarkim, Klaipėdai, šeima atvažiuoja ir, tarkim, laikas tau leidžia tą irgi, pačiam irgi patinka kartais pastovėti prie puodų, pagaminti kažką tai tokio įdomesnio, kaip sakau, taip, kad irgi tikrai yra įdomu. Gera tokia, geras būdas, manau, irgi kartais pakeisti visiškai tą galvoti visai apie kitą. O į kokius bendrašeiminius reikalus jūs mieliausiai traukiat vaikus, kad vat, šeima viską darytų? Nes negali, nu, reikia pakeisti automobilių ratą, negali viso šeimos įtraukti. Reikia, nežinau, išvirt koldūnus irgi negali įtraukti viso šeimos. Bet kaip padaryti, koks yra tas jūsų mieliausiai veikiamas kažkoks laisvalakio ar man nelaisvalakio praleidimo būdas, kai visa šeima gali tai daryti? Jo, stalo žaidimai.
Stalo žaidimai. Stalo žaidimai tikrai daug yra, tikrai visada laukiama yra Kalėdų ir Kalėdų tos antros dienos, kada susirenka broliai, sesės visi ir yra žaidžiama alijas ir visi kiti žaidimai ir yra tiek prisijuokiama, kad tikrai tai, na, tie stalo žaidimai, šiaip visi vat, kartu žaidimai yra be galo įdomu. Tėvelis Jonas yra labai didelis tokios tradicijos joninių būdo visada ir šiai dienai dar yra taip, kad tokios gal didžiausios šventės, kurių ir laukiama yra. Na, aišku, visada Velykos yra ta šventė irgi, kuri labai ruošiamasi, labai ridenami intensyviai būna kiaušiniai namuose ir labai džiaugiamasi. Nugalėtojas atsiranda, čempionas. Nu taip, stengiamasi. O turi savo paslaptį, ką reikia daryti, kad nesuduštų? Ne, neturiu ir nežinau, man tai pas mus yra... Tikrai stengiamės, kaip sakom, irgi, kad vaikai patirtų gerų tų emocijų vėl, bet ten jau, kai ridenami kiaušiniai, jau emocijos niekas nenusileidžia. Ne tėvai, ne vaikai. Iš vakaro naktį. Ne močiutės. Lakuoja kiaušinius kokį nors ten nepramušamų šarvotų laku, nematomų ir atsidėjęs, kad mano ketvirtas ten iš apačios, kai trauksim lyg ir niekur nieko, bet... Kito lygio nedajam dar. Kadangi gruodis prasidėjo, žiūriu į laikrodį ir šiaip į gyvenimą, gruodis prasidėjo, Kalėdų metas ateina, kažkaip tai noriu padėkoti, kad atėjai į laidą, noriu pasakyti, kad tos šventės ir tas džiaugsmas ir kitos šeimos bendravimas toks gražus, kokį aš girdžiu iš tavo lūpų sklindantį, stestusi ir toliau, noriu palinkėti, kad Kalėdų senis būtų toks dosnus ir vaikam, ir šeimai, ir visam kam, ir tas susirūpinimo raukšlė apie Kalėdų senio atneštas dovanas taip neslėgtų, nes jinai visus tėčius vienai per kitai paliečia. Vis tiek, kažkaip tai labai smagu, ir kad kitais metais, kaip ir šiais metais, mes ir toliau susitiktume, bendrautume, nu ir aišku, sėkmės visų, visgi jau krepšinio visame pasaulyje, kas irgi mum yra labai svarbu, nes tu kartu su visais vyrais esat kiekvieną kartą laukiami, mylimi, besidžiaugiantis ir nesvarbu, ką ten karts nuo karto, koks emocingai reiškia žmogus nesusivaldęs pasako, vis tiek kaip bebūtų, mum tai yra turbūt viena didžiausių švenčių, kai vyksta vienokios ar kitokios varžybos, kada mes visą laiką sergam. Ačiū labai. Dėkui, gražių artėjančių švenčių irgi. Visiems jum taip pat, o mes susigirdėsim sekantį penktadienį žinių radio eterį. Jūs klausotės žinių radio.